Sveiki. Štai ir vėl pirmadienis, ir vėl pasakadienis, ir vėl naujas svečias. Šiandien noriu jūs visus pažindinti su labai mielu, geru, talentingu žmogumi, kuris labai mėgsta pasakas ir žinoma pasidalins su savo pačia mylimiausia arba viena iš mylimiausių pasakų. Sveiki. Sveiki, vaikai. Aš esu Laura. Aš labai mėgstu keptus kalafiorus su džiuvėsėliais. Labai mėgstu dainuoti ir labai myliu teatrą. O bandykite, Laura, išdainuoti savo pasakas. Juk aš žinau, kad tu mėgsti groti, kurti muziką. Aš kažkada bandžiau mokintis eiliuotą pasaką. Tai buvo lengviausia dainuoti ją. Ne mokintis mintinai ir niuniuoti, dainuoti. Tai buvo toks kaip mokymosi metodas. O pasakos, ką jos tavo gyvenime? Kokius sukelia emocijas? Kaip ar padeda jos tau gyventi? Pasakos, tai žinoma, labai sukelia emocijas, nes tai yra vaikystė. Tai pirmieji vaikystės kažkokios svajonės, fantazijos. Tai, manau, gyvenime labai daug padėjo, ypatingai fantazijos, kūrybos prasme, kaip žmogui padėjo aukti, suprasti, kas yra gerai, kas yra blogai ir tuo kai kuriais pamokymais dar po šiolį galima vadovautis, tai, nu, tai kaip čia gyvenimo tekmė su pasakomis. Kaip bet jos ir dabar tavo gyvenime taip yra, tos pasakos. Taip, sakyčiau, kad taip. O jos tau padėjo, tarkim, atpažinti tam tikrus dalykus, tarkim, gėrio, blogio kova. Ar tau suprantama buvo ta pasakos kalba, ką norėdavo pasakyti apie poelgius, emocijas? Nu, bet aš dabar galvoju vaikystėje, kaip aš suprasdavau tas pasakas, ką man, kas gerai, kas blogai, aš jau truputėlį didesnė. Pradžioje tai buvo tas tiesiog, kad man pasako, man mielo malonu, dar mama neseniai pasakoja, kad kai jinai skaitydavo, jau jinai migdavo, bet aš neleisdavau, aš skaityk, toliau, skaityk. Man ta intonacija mamos turbūt labiausiai patiko pradžiai. Paskui jau taip, pradėjau turbūt suvokti, kas yra gerai, kas yra blogai. Tik tais man turbūt kaip vaikui labiausiai patiko ten, kur yra truputėlį išdykęs vaikas, nes tai kažkoks maištas, tai kažkas įdomaus. Tai va tas labiausiai traukė, bet ir suprasdavau, kad ir tie išdykę vaikai pasakose, jie nėra blogi, jie yra tiesiog išdykę galbūt. Taip. Tai va tą gerį nuo blogio truputėlį jau vėliau, bet pradėjau atskirti. Na, tai aš manau pats metas, Laura, kad pasidalintumėj savo pasaką, pristatyktų ją ir paskaityk. Tai šiandien aš atsinešiau vaikystės pasaką, 89 metų Latvių liaudies pasaką Vilko popieriai, kuri man paaiškino, kodėl kai kurie gyvūnai pykstas. Tai paklausykit. Vilko popieriai. Kitados vilkas turėjo tokius popierius, jo galėjo tiek laukuose, tiek miškuose gyventi. Vieną rudenį lietus labai lyjo ir tie popieriai permirko. Vilkas suko galvą, suko ką daryti ir galop nuėjo pas savo bičiulį šunį. Šunyti, brolyti, imk, išdžiavink mano popierius, perdėm sumirko. Gerai, išdžiavinsiu. Paimti paėmė, o kur džiavins, nežino. Galvojo šuo, galop nuėjo pas savo bičiulį katiną. Katinėlį, brolelį, išdžiavink vilko popierius, perdėm sumirko. Gerai, išdžiavinsiu. Paimti paėmė, o išdžiavinti neturi laiko. Tingi. Nuėjo katinas pas savo bičiulę pelę. Pelytė, sesytė, imk, išdžiavink vilko popierius, perdėm sumirko. Gerai, išdžiavinsiu. Pelė padėjo vilko popierius ant krosnės ir jau džiavins.
bet jie panoro sužinoti, kas juose surašyta. Ir ims graužti, tai sužinos. Graužė, graužė, kol sugraužė. O kas ten parašyta, taip ir nesuvaikė. Po kurio laiko vilkas ateina pas šunį. Atiduok, bičiuli, mano popierius bus jau išdžiuvę. Šuo tuoj paskatina. Atiduok, bičiuli, vilko popierius bus jau išdžiuvę. Katinas paspelia. Duok šiam, vilko popierius bus jau išdžiuvę. Toj atneša. O, vargė, vieni skuteliai. Katinas neša juos šuniui, o šuo duoda vilkui. Vilkas juos paregėjęs, perpiko ir šoko ant šuns. Šuo ant katės, katė ant pelės, o toj tik šmurkštijola. Nuo to laiko vilkui nevalia po laukus vaikščioti, nes nebeturi popierių ir tik miške gyventi privalo. Už tai jis piktas ant šuns ir visada jį puola, kai tik sutinka. Šuo nekaltas būdamas visada vilkui dantis rodo. Šuo savo ruoštų katina puola. Tas taip pat kaltės nejausdamas šuniui į akis pjaudo. Katinas visada genasi pelę. O toji, kaip tikra kaltininkė, nuo juos trim galviais bėga ir nenumano jam priešintis. Štai man už krosnės virplys apsakė, o kas netiki, tegu pas jį pasiklausė. Taip, tai va tokia trumpa pasaka, kuri man vaikystėje ir paaiškino, kodėlgi čia šuo su ta kate visada pykstasi, kodėl katė su pelė nesutarė. Tai va labai rekomenduoju, jeigu dar būtų kur nors galima rasti, tai paskaityti vaikams ir jie supras labai daug dalykų. Taip. O kadangi trumpa pasaka, šitą aš turiu dar trumpesnės eilės, kadangi ką tik kalbėjom su Jūrate, kad aš mokindavau eilės dainuodama, tai čia dar vienas eilėraštukas, kaip čia knygutė, sargiukas, eilėmis parašyta, labai sena knyga, čia turbūt man pirmoji skaityta 1986 metų, labai va kokia. Gražiai iškarpyta, man labai gražiai atrodė, kad čia pro langelį šuniukas gali žiūrėti. Jos mintinai nemoku, bet jinai labai trumpa, tai aš galvoju, jums paskaitysiu. Pasaka apie neklaužudą šuniuką, sargiukas. Mes išeinam į svečius, užrakinam namučius, nes nusprendėm su sese, sargis lieka namuose. Mes šuniu pasitikėjom ir todėl ramiai išėjom. O šuva išleidęs mus, apvertė visus namus. Tuoj sukramtė rūbalėliai ir suvėlęs kilimėlį ėmė graužti sesers batus. Pasišiaušė rainis miau, pasitrauk, žaisk ramiau. Šuo įlindo į anglis, pažiūrėkim, koks išlys. Juodos kojos ir galva. Vandenėlio atsigėrė, vos asotinį prigėrė. Ir užmigo sau šuva. Va, mes išmaudėme šunytį, vėl kailiukas rusva švyti. Ir pasakėm atvirai, tu elgiesi negerai. Va štai tokias dvi trumpos pasakėlės. Tai vaikai, paprašykit tėvelių, galbūt jie atsimins, galbūt kažkur giliai palėpė yra paslėpę va štai tokias knygelės. O jos labai pilnos daug išminties. Tai va, tai raginu ir paskaityti. Ačiū tau labai, Laura, už tavo pasakėlės. Eiliuotas ir neeiliuotas, prisipažinsiu, tikrai nesu, apie vilko popierius tikrai nesu girdėjus šios pasakos ir manau daugelis nėra girdėjęs ir prisipažinsiu, labai smagu buvo išgirsti. Ir eiliuota pasakėlė nors trumpa, bet tikrai labai įtikinanti ir beje linksma. Bet dabar viskas aišku, kodėl pykstasi šuosu, kad esi daug aiškiau, taip? Kur kas aiškiau, kur kas. Na ką, ačiū tau dar kartą. Ir ką, brangieji, iki kito karto ir priminsiu, kad pasakadienyje susitinkam pirmadienys 19:45 per Dzūkijos televiziją.
Ir dar priminsiu, kad būtinai rašykite, filmuokite, siūskite savo sukurtas pasakas, galbūt močiutė papasakojo ir būtinai, beje, Laura, ką, kad susirastų knygelės. Taip, kaip susirastų, o galbūt net mums atsiūstų, mums irgi nepažinotų dar pasakų, kurios taip, yra labai mes, įdomios. Taip, kad mes galėtume visi pasidalinti. Siūskite alitauslelis@gmail.com arba alitus Rotušės aikštė 2, Lėlių teatras Aitvaras arba Alytaus Dzūkijos televizija. Iki malonaus. Iki. Iki.